Sede. Patelė. Va, kokia tuoj pažymėsimės. Va, kokia gražuolė. Ir mažėmė nelažyža mano. Va, plauk. Na ką, pirmas išėjimas šią žiemą 23 metų. Ir šiandien beje sausio 31. Čia tas pats ruožas, kur savaitgalį pagavo, kur nufilmavo, yra iš kito kranto patelė. Paskui nevat į medį uždaužė. Nežinojom, ko čia gaudyti. Bandau ant savo rogosų. Bet vanduo aukštas. Klausimas, ar čia pats geriausias pasirinkimas. Šiaip tai buvo kažkoks stuktelėjimas. Man buvo točnai buvo stuktelėjimas. Na, įdomu. Kom čia baigsis? Išėjimas. Tikrai buvo išėjimas. Šį kartą tai tikrai nedidelė žuvis, šlakis, bet mano vobleris kažkur per tą vietą dabar eina panašiai. Grįžtam į tą vietą, kur išėjimą matėm. Dabar iš tikrųjų pats tas dienos metas. Apie pusė trijų. Plius saulė išlindo. Kas čia buvo. Nu, kad į žalą. Nu, tai pataikiau. Bet iš kur tokia banga susidarė? Negi čia nuo žuvies banga. Va, dabar tikrai pagrėbė. O, ir aš sakau, banga ne šiaip savo buvo. Bet tai bliamba. Bliamba. Sukant masalą greitai grėbė. Eiktų savo. Žodžiu, nuo ryto jisai čia rodėsi. Dabar taip įdomiai atsivijo. Na, tikrai buvo banga, kaip jis atsivijo. Ir paskui galiausiai parsukant grėbį ir atsikabino. Nu, žodžiu, su šlakiais reiškia labai įdomiai. Nebūtinai išlaikyti masalą reikia, o kartais ir bent greitas sukimas jį suaktyvina.
sėdė, kažkas sėdė, kažkas sėdė. Kažkas sėdė. Ir taip įdomiai. Bus kabina 7, matuojam 103, tai čia 60 cm. Šių metų žvejyba nedidelis, 60 cm, bet šlakiu kuo patelį ir pažymėjau vieną žuvį. Tai kaip ir neblogai visai. Senokai žiemoje buvau pagavęs kažką, nu visai patiko. Klausomybės skelbimas vasario 16. Graži šventė, o mes tikim pagal žuvį. Čia man patinka. Jau antrą rogas išsitrauk iš neries. Blemba, buvo, eik tu savo. Yra čia žuvės, yra žuvės. Blemba, turėjau, kibimą turėjau.
išėjimas buvo. Yra čia žuvis tikrai. Sėdė. Ačiū tau, Dieve, už kibimą. Sėdė. Gražiai priešinasi, tik nebus lašis. Voblerio kokio, nieks tokio neturi. At ima. Va, buvo kibimas tada. Išėjimas ir galiausiai. Čia matyt lašis. Oi, didelė žuvis. Didelė žuvis. Thank you.
tokiu ir su tokiu būtent vogleriu. Eik savo, galinga žuvis. Galinga žuvis, tuoj mes tave pažymėsim. Sekundėlį. Pažiūrėsim, koks čia. Pažiūrėjom dabar. Šitą pamatuot reikia. Oho. Metras du. Centimetrai. Gerai, metras vienas, metras vienas. Отпущу, отпущу. Не переж... За... Visų pirma, tai aš lietuviškai kalbu, o ne rusiškai. Visų antrą, tai aš paleisiu. Ir mano čia reikalas, ok? Žieminė lašyša. Metras vienas. Patelė. Išneršus. Rankos nejaučiu. Sušalo nesveikai. Vasario 16 diena. Žiauriai laimingas. Žiauriai fainai. Gandrėtas egzempliorius. Ima lygit 70. Trumpulis toks, skęstantis, giliai nerintis. Ir kas įdomiausia, kad dar ant vienkabių ir užsėdau kaip gerai šakės. Kaip su, panašiai kaip su muselinė, tas vienkabis į žirklės žuvies. Sėdė. Dar sėdė žuvis. Čia gal šlakis. Ir va čia gal šlakis. Thank you.
šlakis. Šlakiecas. Jo, čia šlakiecas. Lygiai šiam sumu. Šiam sumu, tuoj, šlakiau kas to. Grįžtų
iš žvejybos su pilnu maišu. Tik ne žuvies gaila. O šiukšlių. Tiesiog baisu, kas daros. Ištraukė lašišą, lašišiniai upiai. Nuostabiausiai gamtoj, gamtos apsupti. Ir aplink tave voliojasi tepalo bakeliai, plastikiniai buteliai, stikliniai buteliai, tapkės, guminės. Nu kažkas baisau. Tiesiog baisu. Na, bet truputį po truputį, tikėkimės, gal kažkaip apsivalysim, ne? Tas vodneris, gal taip pasakykime, aš dėžutį guliau 5 metus, bet niekad nežvejodavau ant jo. Tai pasirodo, jis patinka ne tik lašišom ir šlakim, bet ir lydekos mėgai gundosi jo. 3 kibinai ir 3 žuvės, nu, tiek lydeka, tiek lašiša, tiek šlakis, žiauriai, žiauriai gražiai su vienkabiais. Sakyti, aš žinojau, kad žmonės labai sėkmingai ant vienkapių gaudo, dėl to jas ir nusipirkau pabandymui, bet vis taip kažkaip nedrįsdavau. Šios kelios žvejybos man yra puikus įsitikinimas, kad visgi vienkapiai yra gerai. Visom prasmėm gerai. Ir žuvį mažiau žaloja, ir patikimiau įsikabina negu 3 šakiai. Mažiau kliuvinių renka, daugiau vietų gali išbandyti, nu žodžiu. Man patiko. Labai patiko. Ir vobleriukas šitas patiko, ir vienkabiai patiko, žodžiu, jėga. Kai rogosų nebėra, ne, jonukai, parduotuvėj, tai kas belieka?
Iš Neries traukti. Ane? Su chloru pavalysim. Čia chloras? Mhm. Šitas taip gražiai panašu nenusiplaus, kaip kažkada, kur buvau ištraukęs. Dažai apsilaupė, jo. Čia iš tiesų netgi gali būti, kad žuvis yra kaip čia, ne trijus, bet nusipurčius, žinai, yra. Pavyzdžiui, žinai, kaip lieka snukyje, jos paskui išsipurto juos, nu, tarkim, tai gali būti, kad čia, nu, nes jisai be kablio vieno. Labas, vitričiukai.